aktyvi knyga besimokantiems groti gitarą. Nuoroda apačioje. Gana standartinis ritmas. Su dviejais gesinimais. Noriu vieną dalyką pasakyti, kurį kartais praleidžiame. Kadangi grojama plačiai, tai C akordą, kurį pradžioje prispaudžiam, aš naudoju ir jums rekomenduoju groti ne su trim pirštais, bet su keturiais. Šeštą stygą taipogi prispausti trečiam skirsnį, kas gausis vietoj mi natos sol ir skamba plačiau, sudariau bosai. Nežinau, ar esate jau groję šitą C akordą, bet verta jį pasimokinti, ypač kada grojame plačiai, norime taip sodriai pagroti C akordą. Nes be jo skamba, bet mina ta, kuri irgi eina į C akordą, ji netaip gražiai dera apačioje bosose, kaip su sol. Nori išmokti groti gitarą, Beno gitaros kursai suaugusiems, registruoti savo mieste. Taigi standartinis ritmas. Kad jį pasimokyt lengviau išrinkti dalis. Siūlau bent į dvi dalis. Pirma dalis plačiai groju su nykščiu ir gesinu. Tada ryškus akcentas iš apačios su nykščiu grįžtų. Vidury ritmo gaunasi tokia kaip lyg ir sinkopė, netikėtas aštrus garsas. Taigi dar kartą prabraukiu su nykščiu, su visais ir dengiu su nykščiu per visas stygas, pasuku ranką ir žiūriu, kad nykštys atsirastų ir gesintų visas stygas. Nes jeigu iš alkūnės labai stipriai judinsiu ranką, tai nykštys atsiduria apačioje ir tada dažnai bosai neusigesina. Arba kartais pirmos stygos skamba. Taigi nusimatykite vietą su nykščiu. Mes jau šitą darėm ne kartą. Truputį rankos pasukimas. Ne iš alkūnės groju, o iš riešo. Ir su nykščiu uždengiu visas stygas. Nykštys atsiduria vietą. Taigi, pirmiausia, susiraskite jam patogią padėtį ir prabraukę pastatykite į kitą padėtį nykštį. Gesinu ir grįžtu ryškiai atgal. Ir antra dalis iš apačios vėl trys greiti judesiai. Viens, mušu, du, trys. Viskas. Viens, du, trys. Tik tą antrą ją pačią aš vėl gesinu. Viens, du, trys. Pasimokim dar iš apačios su nykščiu. Viens, vėl gesinu, du, trys. Viens, du, trys. Viens, du, trys. Viens, du, trys. Ir dabar po truputį bandau sujungti. Pabandom tai lėtai. Viens, du, ryškiai grįžtu. Vėl į apačią. Užgaunu stygas, gesinu ir vėl braukiu. Paprastai antra dalis būna kažkodėl sudėtingesnė, taigi dar kartą pasimokom iš apačios viens, gesinu du ir vėl iš apačios trys. Viens, du, trys. Viens, du, trys. Viens, du, trys. Viens, du, trys. Du, trys. Vėl jungiam su pirma dalim. Viens. Tam ritme yra dvi ilgos natos. Tai yra pirma, paskui trumpesnė
ir grįžtų akcentuodamas vėl ilgesnę natą. Ilga, trumpa ir ilga. Ir dabar visos trumpos, bet vidutinė gesinama. Už tai, kada musikuoju rankai ir yra ilgesnės natos, aš pravedu virš stygų, kad jos skambėtų viens, kaip matot, grįžtų atgal tuščiai ga, tai jis skamba už dvi dalis. Viens, du, gesinu trys, tada grįžtų keturi, penki, jau penkios dalios. Trys užgavimai, penkios dalios. Viens, du, trys, keturi, penki. Ir dabar, kadangi tas penktas ilgas, tai aš grįžau irgi virš stygų tuščiai ga. Dar pabandom skaičiuoti, kas labiau mėgsta matematiką. 1, 2, 3, 4, 5. Ir ranka atsidūrė apačioje. Dabar 6, 7, 8. Čia jokių paviršinių grojimų nėra. Užgaunu visus iš karto. 6, 7, 8. Kada gruom, skaičiuom, išdalinam į aštuntinės natas. Taigi pas mus turi būti 4 ketvirtinių ritme, 8 garsai, 8 natos, 2 ilgesnės, tai praleidžiam virš stygų, visas kitas užgaunam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Šitą ritmą, manau, turi mokėti kiekvienas grojantis gitarą, nes jis yra populiarus, užvedantis, įtraukiantis labai visą publiką klausantis ir tikrai dažnai naudojamas. Šioje dainoje šis ritmas turi savo pareiškinimą. Kada mes pirmą dalį su nykščiu ne tik tai sugrojom į apačią, bet prabraukiu ryškiai, truputį lyg sulėtindamas, kaip kokia arfa. Duoda gilumos šitam skambesiui, tuo pačiu, kada aš naudoju C akordą su keturiais pirštais, tai jis irgi gražiau skamba. Taigi, pabandykite tą paprastą standartinį ritmą, dar paryškinti pirmą dalį, ją lyg išplėsdami truputuką. Tikrai skambės gražiau, įvairiau ir ryškiau. Taip pat galima varijuoti. Tam tikrose posmelėse mes paryškinam, išplečiam. Paskui norim suaktyvinti, nedarom šitoje. Tai suteikia skambesį ir dainai įvairumo. Tokie nedideli niuansai, nes duoda peną mūsų smegenims ir daina tampa nenuobodi, smagi atlikimui. Nori groti gitarą? Atsisiųsk programėlę Gitarija. Nuoroda apačioje. Smegis leidus ant tavo plaukų, šerkšnai stebino sklepai. Pasirodė laikų nepavėlė. Dėl, kad tu
Besimokantiems groti gitarą.